Sveiki, šiandien išpakuosime automobilinį šaldytuvą. Kaip pavyzdį pasirinkau vieną populiariausių automobilinių šaldytuvų Vitrifrigo VF35. Viduje rasime lietuvišką instrukciją. Taip pat prietaiso viduje rasime dėžutę, kurioje yra angliška instrukcija ir maitinimo kabelių komplektas. Kabelis skirtas maitinimui iš įprastos elektros instaliacijos 220 V ir kabelis maitinimui iš automobilio 12 V arba sunkvežimio 24 V maitinimo lizdo. Šis automobilinis šaldytuvas unikalus tuo, kad turi dangtį atsidaromo į abi puses. Arba galima šitą dangtį visiškai nuimti. Taip pat jis turi stambes rankenas patogesniam automobilinio šaldytuvo pernešimui. Taip pat modelis VF35, lyginant su kitais analogais esančiais rinkoje, turi storesnės sieneles, kurios padeda ilgiau išlaikyti šaltį automobilinio šaldytuvo viduje, kai jis yra išjungtas. Taip pat prietaiso kampuose yra sumontuoti apsauginiai ABS plastikai, apsaugantis automobilinį šaldytuvą nuo sutrenkimų. Viduje yra du skyriai. Pirmasis yra skirtas susidėti smulkesniems maisto produktams. Antrasis yra stambiau supakuotiems maisto produktams arba gėrimams atvėsinti. Didesnysis skyrius taip pat turi viduje išėmimą krepšelį, kurio dėka galima greitai išimti prekes iš šaldytuvo, jį uždaryti, neleisti jam atšilti, išsimti pageidaujamas prekes ir vėl greitai įdėti krepšį atgal ir uždaryti šaldytuvą. Tai padeda išsaugoti viduje esantį orą ir kitas prekes nuo staigaus atšilimo. Automobilinio šaldytuvo šiame šone yra dėtuvė smulkesniems daiktams susidėti. Taip pat matome du lizdus 220 maitinimo kabelių jungti ir antrąjį 12 arba 24 voltų maitinimo kabeliams pajungti. Šioje pusėje yra automobilinio šaldytuvo valdymo blokas, USB jungtis, kur galima pasijungti savo telefoną pasikrauti ar kažkokį kitą įrenginį. Prietaisas įjungiamas on-off klavišu ir reikia jį nuspaudus palaikyti kelias sekundes. Iš karto atsiranda esama temperatūra automobilinio šaldytuvo viduje. Paspaudus set klavišą galima nusistatyti pageidaujamą temperatūrą nuo minus 22 iki plus 10. Antrą kartą nuspaudus set klavišą galima pasirinkti Fahrenheitus arba Celsijų matavimo tipą. Trečią kartą nuspaudus yra akumuliatoriaus apsauga, kuri gali būti low žema, medium vidutinė, high aukšta akumuliatoriaus apsauga. Prietaiso išjungimas lygiai tuo pačiu klavišu, kurį reikia palaikyti kelias sekundes nuspaudus. Šiam italų gamintojo Vitrifrigo automobiliniam šaldytuvui yra suteikiama 2 metų garantija. 35 litrų talpa yra pilnai pakankama 4 asmenų šeimai kelionėms bei vilkiko vairuotojui keliaunant po visą Europą.